Muchas gracias. Ja, te diré una pariente. Viskas yra fun and games, iki kol nereikia važiuoti per lietų šaltį. Užstrikt nuokalnėje ar įkalnėje, ar ant šlaito, ar miške, kai yra plus 30, yra viena. Atvažiuot namo tokio ošo, tai ne kažką. Šiandien 12 laipsnių, Ispanijoje. Ruduo turbūt ateina visur. Kilimėlį. Biškį net pavalysiu. Sugebėjau jį pradurt. Jau trečią. Turim pagrindinį įrankį, bandysim ieškoti skylės. Skylę radau, tiksliau 2 net. Iš tiesų lievas čia šitas duct tape'as. Kažkodėl jis vadinasi American tape. Not so good. Turiu prisipažinti, klijuoju jau ne pirmą kartą šitą skylę. Nežinau, nelabai limpa. Nuo to bus geriau. Gavos toks meno kūrinys. Čia pridėsiu ranką. Kai iš tiesų reikia, kad priliptų, tai huinė gaunas. Tai va, peace out. Įvyko nenumatytas dalykas, greičiausiai sugedo arba termostatas, arba ventiliatorius. Dėkinga situacija ta, kad oras yra gana šaltas ir vėsus, tai nebus problemų su užkaitimu, tikiuosi. Visą dieną lyja, mocas vis dar važiuoja. Mamos į UK, esu dabar Belgijoje. Važiavau per liūtis, per audras. Pastarąsias 3 dienas svajojau važiuoti į Angliją, išsimaudyti karštoj vonioj, eit pažiūrėti į Big Beną. Atsidūriau blemba kažkur Belgijoje. Geroji žinia ta, kad mocas bent jau nemiršta kol kas. O gal čia lenktynės, kas greičiau palūš, aš ar motociklas. Tai va, tokios žinios. Batai kiaurai permirkę, rūbai kiaurai permirkę. Aš kiaurai permirkęs. Va, kokios rankos. Dar ne taip blogai, bet jo. Vienintelis būdas sušilti yra
nerūkyt. Tai va. Čiau. Telefonas smirdinėjo, bet kažkokiu būdu moto gerai buvo palankus, sugebėjo išdžiūt portas, žino tą situaciją, kur detektinė drėgna ir tada nuo pirminio atgal, tai kažkaip jisai išdžiuvo, kraunu dabar nuo powerbanko, supyliau kuro ir važiuosiu toliau. Tikėkimės nebus kamščių, nes motociklas vis dar kaista, laikas parodys. Ciao. Po 5 katastrofiškų dienų pagaliau saulytė išlindo, net lietus aprangą nusiėmė. Su Vokietijoje 50 diena kelionės. Šiandien miegosiu štai čia. Rytoj išvažiuodinėdamas pafilmuosiu, parodysiu, kaip iš tiesų čia ta vietelė atrodo, kokiu keliu iki jos važiavau. Ir kaip tyčia taip ištrinta aikštelė.